Pane Skvernelį, noriu Jūsų klausti dėl kriminalinės policijos biuro viršininko Algirdo Matonio. Dabar paskelbta žinia, kuri, na, šiaip lyg ir buvo žinoma, jog jis dirbo KGB struktūroje po baigimo teisės fakulteto Vilniaus universitete ir jog jis nuslėpė savo biografiją iš to pat. Na, tai neįmanoma tiesiog padaryti. Iš tikrųjų, baigęs teisės fakultetą jis pradėjo darbuotis tuometinėme Druskininkų KGB skyriuje. Tai nebuvo slaptas darbuotojas, tai buvo eilinis operatyvinis darbuotojas. Kiek Albertas Matonis minėjo, tai tuo metu buvo pradėta tokia nauja veiklos sritis toje struktūroje, tai organizuotas nusikalstamumas procesai, ir jis toje srityje darbavosi. Po kovo 11 dienos 20 metų jisai gavo įpareigojimą atitinkamos besikuriančios valstybės institucijų tęsti tarnybą toje struktūroje tik kiek galima. Tą padarė iki 91 metų rugpjūčio pabaigos ir rytojus jisai tapo Druskininkų komisariato eiliniu operu. Žinojo, ta vieta buvo jam laikyta, tos dienos X laukiama, kada iki to momento, kada jisai galės dar darbuotis ir ateis. Atėjo ir pradėjo darbuotis tikrai tiek komisariato darbuotojams, tiek vidaus reikalų tuometinės ministerijos vadovybės tikrai žinia, kad toks darbuotojas, tokia biografija yra priimtas į policiją. Dar daugiau priėmus, na taip liaudyje vadinama liustracijos įstatymą, iš tikrųjų tai tuomet, kada 1998-1999 metais buvo priimtas Seimo įstatymas dėl paskelbimo KGB ir kitų struktūrų nusikalstamumas, įvedant apribojimą 10 metų nedirbti atitinkamuose padaliniuose, atitinkamų pareigybių. Valstybės saugumo departamentas ir Lietuvos gyventojų genocido rezistencijos tyrimo centras, jų iniciatyva buvo kreiptasi dėl Algirdo Matonio į tuometinį aukščiausią administracinį teismą, šiuo metu tai vyriausias administracinis teismas, kur buvo teikiama netaikyti Matoniui tame įstatyme numatytame antrame straipsnį apribojimo. Teismas įvertinęs visą medžiagą ir tuometinių valstybės aukštų pareigūnų liudimais priėmė sprendimą, kad netaikyti to apribojimo ir Matonis toliau tęsė tarnybą policijoje. Jisai kilo nuo eilinio opero iki kriminalinės policijos biuro viršininko. Dar daugiau, sakykime, jisai buvo vienas iš tų pareigūnų, kada Grigaravičius pakvietė tai vadinamus žargonų kalbant kaimietukus, kurie iš tikrųjų atėjo 28-29 metais, metė savo šeimas, Dzūkijoje palikė kitose Vilniaus taškuose ir užsiėmė realią kovą su organizuotu nusikalstamumu. Ir visas tas stuburas, kuris buvo sulaužytas, seni nusikaltimai, naujų gaujų laužymas ir naikinimas po šiai dienai, tai yra tame tarpe Algirdo Matonio, jo vyrų, jo kolegų, dabar jo bendradarbių darbo rezultatas. Algirdas Matonis, kaip ir bet kuris policijos pareigūnas, jisai turi teisę dirbti su tam tikros slaptumo žymos dokumentais, tai visiškai slaptai pas jį yra žyma leidžiamas jam darbuotis. Ir kas 5 metus taip pat vyksta iš naujo pilni patikrinimai, kur visa biografija vėl yra išdėstoma nuo pradžios iki galo. Dar daugiau prie tų anketų klausimų yra užpildoma pati biografija. Taip kad tie faktai yra tikrai nenuslėpti, jie buvo žinomi, tačiau galbūt reikėjo Matonį įvertinti perspektyvą, kad jis tapo eilinio operų ir pradėjo kilti karjeros laiptais, kad kiekvienam laipteliais turėjo šaukti, kad aš buvęs kadrinis KGB darbuotojas. Tai tikrai to jisai nepadarė ir dabar kai kas nustebė yra, nors tai yra asmens byloje, visi kas kam reikia, ta asmens byla žiūrėjo ir aš pasižiūrėjau kaip tapo policijos vadovu ir man jokių klausimų nekilo, kadangi įstatymiškai viskas yra kaip ir sutvarkyta. O kodėl dabar šitą detalę buvo išėjęs? Bet detalę galime pasvarstyti. Iš tikrųjų dabar priimtas pagal įstatymą sprendimas, kad būtų viešinami sąrašai ir tą daro, tai yra internetinė svetainė kgb.lt. Galite pasižiūrėti, ir aš pažiūrėjau, kuris laikas yra skelbiama, atsivertus Druskininkų KGB padalinio sąrašo, ten yra įrašyta viena eilutė. Algirdas Matonis, operatyvinis įgaliotinis, man atrodo, yra 87-91 metai. Bet tokių pavardžių yra šimtai ir tūkstančiai, ir šiaip iš šalies žmogų tai tikrai nesukels jokių minčių. Tai tiesiog šitoje situacijoje kažkas tai paskelbė šitą žinomą faktą, galbūt visuomenė tikrai plačiai nebuvo taip prieinamas visiems, tačiau manau, kad Algirdo Matonio darbas buvo vertinamas pagal jo darbus, o ne pagal kažkokius tai gandus arba prielaidas. Ir grįžtant šiek tiek, kad gal per visą laikotarpį 60 kartų skatintas policijos pareigūnas yra, tiesiog kažkas tai, ne kažkas tai, tiesiog
tam tikri asmenys pasinaudo šitas informacija. O jie žinomi? Mes turime tam tikrus įtarimus ir pamastymus, iš tikrųjų, ir kažkada tai atsakysime į tą klausimą, kas būtent šiuo metu išmetė. Tačiau, tai, kaip jau minėjau, ta informacija yra vieša, kiekviena prieinama ir tai priekaištas, sakykime, kad jis nutylėjo šitą faktą, na, policijos darbuotojų vadovų, kas skelbiamos biografijos internete mūsų, tai visiems yra vienodos sąlygos taikymas, kada gimė, kokius mokslus baigė ir aprašoma jo pagrindinė karjera policijoje, kada pradėjo tarnauti. Nėra ten įrašų, kiek žmonių yra dirbę mokytojas iki to laiko, ten šaltkalvės ar kita liaudies ūkio srityse. Tačiau karjera policijoje. Karjera policijoje yra, tiek pasąmonių dalyko nėra. Iš tikrųjų, džiaugtis, didžiuotis tuo, na, matyti ir jis pats nenori, nėra čia veikimo, bet kiek aš kalbėjau su juo, ar kiek minėjau, tai yra teismo sprendimas, tikrai nedirbo prieš Lietuvos Respubliką tuo metu, o po nepriklausomybės paskelbimo dirbo Lietuvos Respublikai.